Bičiuliai, ką mums parodė 2020-ieji ir ką vis smarkiau ir stipriau bando mums parodyti 2021-ieji ir aš manau, kad tai yra savotiškas trendas, kurio ne tai, kad mes užsitarnavom arba kurio mes esam verti, jeigu galima taip išsireikšti, bet tai yra toks trendas, kuris atėjo nieko neprašydamas, sakykim, ir šitas trendas mums sako vieną dalyką. Sveikata yra didžiausias turtas. Vat viskas. Sveikata yra didžiausias turtas ir viskas. Psichologinė sveikata, psichologinė būklė, fiziologinė, fizinis mūsų kūnas irgi yra itin svarbus. Kada viskas prasidėjo, daug žmonių liko namie, jiems buvo tai neįprasta, psichologiškai buvo sunku dirbti iš namų, čia vaikai neina į mokyklą, į darželį ir taip toliau. Prastai kažkaip reikia derinti, čia vaikai laksto, man reikia sėdėti su kostiumu uždėjęs arba bent jau kažką daryti. Daug visokiausių vaizdo skambučių, konferencijų ir viso kito, daug įvairiausių stresų. Sporto klubų užsidarė, nėra ką veikti, nėra kaip sportuoti namie. Namas, pavyzdžiui, nedidelis butas, nėra jokios įrangos. Galbūt iš pat pradžių smegenys priešinasi, sako, aš nesportuosiu namie, aš tai noriu, man netinka ir taip toliau. Ir psichologiškai tikrai žmonėms buvo nelengva, fiziologiškai taip pat. Ir ne tai, kad žmonės sustiprino savo sveikatą, bet daug kas ir prarado sveikatą, aš jau nekalbu apie išorinius dalykus, kurie iš tikrųjų gadina sveikatą. Šiandien aš noriu su jumis pakalbėti apie vieną labai svarbų aspektą, tai yra apie miegą. Apie tai, kaip mes, įprasti žmonės, vidutinis žmogus savo gyvenime pramiega maždaug trečdalį savo gyvenimo. Ane? 8 maždaug valandas per parą žmogus miega. Visais tyrimais paskutiniais įrodyta, kad nuo 7 iki 8 valandų yra topas, jeigu jūs miegosit ir kokybiškai miegosit, viskas jums bus gerai. Perskaitykite knygą John Walker, jeigu aš neklystu, nuostabią knygą yra parašęs žmogus, kodėl mes miegame. Ir tam, kad šiandien su jumis pakalbėti, kodėl mes visgi miegame, kodėl mums reikalingas miegas, kodėl mes turim gaišti net trečdalį savo gyvenimo tiesiog horizontalioje pozicijoje miegant ir viskas. Tam, kad atsakyti šitą klausimą, mums reikia suvokti vieną paprastą dalyką. Mes turim suprasti, kodėl mes miegam. Ir ar žmogus gali nemiegoti, ir ar jisai gali miegoti 4 valandas ir to užteks. Ilgalaikėje perspektyvoje 4 valandų neužteks. Matthew Walker, ne John Walker. Johnny Walker yra viskas. Nevartau alkoholio beveik 10 metų. Ir jūs nevartokit, nerekomenduoju. Geriau valgykite daržovės, uogas, vaisius, žuvį, kiaušinius. Mėsą, jeigu valgot mėsą, bet kokybiškai. Tai Matthew Walker savo knygoje sako, kad mes negalim miegoti į skolą. Prasme, mes negalim 5 dienas per savaitę miegoti po 4 valandas, o šeštadienį sekmadienį miegoti po 12 valandų. Sumuojam ir per savaitę gaunam 8 valandas. Tai yra neįmanoma, taip netinka. Kada mes miegam, mūsų smegenys savotiškai defragmentaciją padaro. Daugelis iš jūsų, kuriems jau yra virš 30 metų, jūs prisiminsit, Windows'e buvo anksčiau toks dalykas kaip defragmentacija. Jinai užtrukdavo ten kelias valandas, tai dažniausiai nakčiai pasatydavo defragmentaciją ir ten visą naktį defragmentuoja kietasis diskas. Kas tai yra? Dabar mažai kas apie tai žino, nesupranta to ir visą kitą. Defragmentacija tai reiškia, pavyzdžiui, pas jūs buvo ten, pavyzdžiui, 10 GB kietasis diskas ir jūs įrašinėjat filmus, muziką, programas, žaidimus, dar kažką. Ir vat, čia įrašėt, po to čia ištrinėt, čia jau filmas įrašytas, čia tarsi tuščia vieta. Defragmentacija viskas sustatydavo gražiai į vietas. Tai vat, smegenys mums miegant viską sustato į savasias vietas, į lentynas. Netgi jeigu jūs esat suaugęs žmogus, kuris galbūt nestudijuoja jau nieko nesimoko, beveik nieko naujo nesužino, vis vien kažkokia nauja informacija kiekvieną dieną ateina. Per patirtis, kaip, nežinau, kaip eiti, kaip neiti, kaip elgtis gatvėje, kaip nesielgti, kaip vairuoti, kaip nevairuoti. Nauja informacija ateina, klientais bendrauja, vis nauja informacija vis vien pas mus ateina. Tai va ta visa nauja informacija čionais yra sandėliuojama dienos metu, o naktį yra suskirstoma į tam tikras labai svarbias ir atitinkančias vietas, kad po to mes galėtume visą tai prisiminti, kas mums yra svarbu, kas nesvarbu, kažkur labai giliai prisiminimai, kad liktų, kažkur, kad ant paviršiaus, sakykime, būtų tam tikra informacija ir taip toliau. Tai vat būtent miego metu yra daromi štai šitie dalykai. Taip kad dabar mes suprantam, kad mes privalom miegot, be miego yra neįmanoma. Ir jeigu mes nemiegosim, mes prastai jausimės fiziologiškai, psichiškai, mes prastai jausimės ir taip toliau. Pasižiūrėkite eksperimentą, kai žmogus nemiegojo, jeigu aš neklystu, 11 parų virš 240 valandų, kas įvyko, kokias galiucinacijas jisai matė, kažkas sako, kad jisai jau po to mikromiegas įvyko, jisai su atmerktom akim miegojo, nes matė galiucinacijas, iš tikrųjų tai buvo ne galiucinacijos, o tiesiog buvo
jau sapnas. Pasižiūrėkit, čia buvo tas eksperimentas padarytas, jeigu aš neklystu, maždaug prieš 50 metų, 70 kažkelintais metais. Labai įdomus eksperimentas ir apie savo būseną pasakojo būtent žmogus, tai yra studentas universitetų, kuris priėmė dalyvavimą tame eksperimente ir ką jis apie tai pasakojo. Mes privalom miegoti. Mes, žmonės, privalom miegoti ir dažniausiai mūsų miegas turi trukti nuo 7 iki 8 valandų. Tobulo, kad būtų. Ir be abejo, su viena sąlyga, kad tas miegas bus kokybiškas. Kad jisai nebus, kad jūs kiekvieną valandą atsibundat, ir taip toliau. Kad būtų nerimas savotiškas ir taip toliau. Taip pat būtent todėl šiandien su jumis noriu pasidalinti trim patarimais, kaip man pavyksta užmigti ir miegoti kokybiškai. Taip kad, jeigu jums patinka šitą idėją, jeigu jums patinka šitas video, būtinai spauskite man like arba širdelį, jeigu žiūrite Instagram'e. Pasidalinkite šito video su draugais, nes pažadu, kad bus naudinga, praktiška ir iš karto galėsite pritaikyti tai savam gyvenime. Važiuojam! Patarimas numeris vienas, bičiuliai. Kad ir koks darbas jūsų bebūtų, pas jūs yra verslas, jūs esate samdomas darbuotojus, jūs esate freelanceris, nesvarbu. Atsiminkit vieną dalyką. Netikrinkit elektroninio pašto maždaug 2 valandas iki miego. Nes jeigu jūs patikrinat elektroninį paštą, darbinį, ir tenais problema, kažkas nepatenkitas, reikia spręsti kažką, tai kažkokį tai klausimą, dažniausiai 90% tikslumų galiu pasakyti, kad tų problemų vat, prieš pat miegą 11 valandą nakties jūs negalėsit išspręsti. Ką tai reiškia? Reiškia, jūs pamatysit tą mailą, susinervinsit, kils nerimas, didesnis arba mažesnis, ir jūs su šitą idėją miegosit. Ryte atsibūsit prastos nuotaikos, nes reikia spręsti problemą. Ryte atsibūsit su žinia, kad reikia išspręsti kažkokią tai sušiktą problemą, yra labai prastas jausmas. Aš jums rekomenduoju, minimum 2-3 valandas iki miego netikrinkit darbinio mailo. Jūs nieko nepadarysit, jūs niekaip neįtakosit. Jeigu kažkas bus labai svarbaus, tai jums turbūt paskambins ir sakys, tam, Jonai, Arvidai, Monika, klausyk, reikia dabar čia ir dabar spręsti, bet dabar jūs galėsite spręsti. Jeigu ateina laiškas, jūs neišspręsit tos problemos čia ir dabar akimirksniu. Nėra prasmės netgi apie tai sužinoti elektroninio laiško dėka. Tai patarimas numeris vienas, 3 geros valandos iki miego, darbinis mailas out, darbiniai čatai out, jokių darbinių reikalų. Patarimas numeris 2. Aš jums nerekomenduoju daryti emocinių supinių prieš pat miegą. Vėlgi, 2-3 valandas prieš pat miegą, viena 2 valandas prieš pat miegą, nedarykite emocinių supinių. Ką tai reiškia? Emocinės supinės tai yra arba labai teigiamos emocijos, arba labai neigiamos. Stenkitės prieš miegą, likus 1-2 valandom, turėti maždaug vat tokią vat kreivę. Ne kad euforija ir depresija, bet nebloga nuotaika, vat viskas norma, balansas, kaip ir visame gyvenime. Kodėl? Todėl, kad jeigu jūs prieš miegą, įsivaizduokit, jūs turit, pavyzdžiui, prastą labai įprotį. Prieš miegą jūs vis vien įsijungiate teliką, žiūrit. Okei, to nerekomenduočiau daryti, mėlynas ekranas, mums sako, kad reikia mums žvaliam būt. Bet okei, pavyzdžiui, jūs turite tą įprotį, nieko negalit padaryti. Nežiūrėkit prieš miegą tokios medžiagos arba tokių video, tokių interviu, tokios dokumentikos, tokių filmų, tokių serialų, tokių žinių, naujienų ar ko, kurios suteikia jums didelių emocijų. Pavyzdžiui, nežiūrėkite humoristinių laidų, nežiūrėkite stand-up'o, kažkokių komedijų, kur jūs ne tai kad nusišypsot, bet kur jūs žvengiat, nes čia bus, kokia emocija. Ir įsivaizduokit, jūs čia žvengiat, viskas okay, super nuotaika, iš tikrųjų juokas, viskas tvarkoja, pasibaigė video, jūs išjungiat teliką, dabar miegosiu. Tai yra neįmanoma, jūsų smegenys sako, palauk, tai fainas video, dvai pasidalink su draugais, dvai parašyk draugam, dvai paskambink draugam, dvai aptark su savo antra pusė, kuri galbūt miega, galbūt kuri kartu su jumis guli, tiesiog, dvai pakalbam. Smegenys sako, aš dabar nenoriu miegoti, tu turbūt išprotėjai, mes ką tik žvengiam. Supinės, ne? Ir nežiūrėkit kažko negatyvaus. Pleba, vėl blogai, vėl užsidaro, vėl kažkas numirė, vėl dideli skaičiai, kažkur teraktas, kažkur žemės drebėjimas, kažkur lėktuvas nukrito, siaubo filmai, kažko, vampyrai, dar kažkas kažko jau bijot, galbūt kažkokie tai siaubo filmai, dar kažkas ir vat, vėlgi supinės, ane, negatyvios dabar emocijos ir vėlgi čia maždaug balansas, jūs esat štai čia. Išjungiat, viso, dabar miegosiu. Smegenys sako, palauk, tai ką reiškia miegosiu? Tu ką tik pamatei, sužinojai, kad ten kažkur nukrito lėktuvas, sudužo ir mirė virš 100 keleivių. Mes dabar nemiegosim, mes dabar galvosim, bleba. O mes skrisim, po 1 mėnesį mums skristi po galais, o jeigu mums atsitiks ta. Ir vat mini žinia, kad kažkur lėktuvas sudužo, jūs taip išvarteliosit visą va čia idėją,
kad jūs patys sapne po to mirsit, sudūšit 100 kartų ir taip toliau. Patikėkit, tai, kad jūs prieš miegą sužinot, kad kažkur kažkas įvyko, vėlgi, naktį, kol jūs miegat, jūs negalit pakeisti pasaulį, jūs negalit pakeisti situacijos. Prieš miegą stenkitės, kad būtų vat, maždaug štai taip, kad nebūtų labai up ir kad labai nebūtų down, kad nebūtų euforijos ir kad nebūtų depresijos. Normali psichinė būsena prieš miegą 1-2 valandas ir ramiau tikrai negosi. Na ir patarimas numeris 3. Yra tokia medžiaga, vadinasi melatoninas. Melatoninas medžiaga, kurią išdirba mūsų kūnas pats savarankiškai. Ir jisai tą padaro tada, kada yra visiška tamsa. Kada yra tamsa, nu čia prieš ten tūkstančius metų buvo sukurta, kad saulė leidžiasi, smegenys supranta, tamsu reikia miegoti, viskas. Šviesu, bam, viskas reikia keltis. Prieš dešimtis tūkstančių metų tas įvyko ir mes negalim pasikeisti vat akimirksniu, kadangi mes dabar galim su dirbtinė šviesa kažkur miegoti, kažkur mes dirbam kitaip ir taip toliau. To nepakeisim per tokį trumpą laiką. Reiškia, kada yra tamsu, išsiskiria melatoninas, kuris sako mūsų smegenims, reikia nusiraminti ir reikia miegoti. Melatoninas išsiskiria tik tai tada, kada yra tamsu. Būtent todėl kiekvienam iš jūsų rekomenduočiau padaryti savo miegamajame kuo didesnę tamsą, kad būtų mirtina tamsa absoliučiai. Prie to paties aš noriu pridurti, kad pasistenkite vėsinti tą kambarį, ten turi būti drėgmė, maždaug 50-60% drėgmės. Jeigu labai sausa, bus labai prastai. Kosulys, niežės akis, bus labai prastai, tarsi smėlio bus priberta akis. Jeigu bus labai didelė drėgmė, irgi bus nemalonu, antklodė bus tokia, sakykime, labai šlapia. Pasistenkit padaryti superinį variantą. Įsigyti drėkintuvą. Jeigu pas jūs yra gan sausa, ypatingai tada, kada yra šaltoka, kada pas mus jau ateina toks sezonas, kada reikia šildyti kambarį, kada mes šildom orą, reiškia, jisai sausėja. Ypatingai, jeigu jūs turite vaikų, vienas didžiausių ir geriausių patarimų, ką galite padaryti vaikui jo kambarį arba ten, kuris miega, kol yra labai dar mažas, kol yra kūdikis, palaikyti tenais šviežų, gaivų ir svarbiausia tinkamos drėgmės orą. Ten nebus tada daug bakterijų, ten nebus visokiausių virusų, ten bus vaikui saugu ir jums patiems, jūs geriau miegosit, vaikai geriau miegos ir jūsų sveikata po galais pagerės. Na ir dar vienas patarimas. Jeigu jums visgi yra sunku užmygti dėl įvairiausių priežasčių, stresas darbe, visa šita situacija, jūs nežinot ką daryti, visada pagalvokit, kas jums gali šituo klausimu pagelbėti. Aš asmeniškai kartu su žmona jau gerą mėnesį vartojam CBD aliejų, tai yra kanapio ekstraktą, kartu su melatoninu. Štai čia yra kapsulių forma, JAV gamintojas, Go Green Hemp yra JAV gamintojas, ir čia ant mukutės parašyta, Proudly Made in the USA. Tai reiškia, tai yra didžiausia pasaulyje rinka kanapių, ir tenais viskas yra super reguliuojama. Vienoj kapsuliai yra ir CBD, tai yra kanabioidai, tai nieko bendro neturi su narkotikai, su priklausomybė, su halucinacijom, su, žinot, kaip dažniausiai žmonės asociuoja kanapės, tai čia jau tie dibilai, kurie prirūkė, sėdė ir žvengė. Nieko bendro. CBD yra natūralus kanapio ekstraktas, kuris turi begalę įvairiausių privalumų. Šitoj vienoje kapsulėje yra CBD, 25 mg porcija, ir melatonino, tai yra būtent tos medžiagos, kurie išskiria mūsų organizmas, jeigu kambaryje yra tamsa. Kiekvienam iš jūsų rekomenduoju, jeigu prastai miegat, jeigu mažai miegat, pavyzdžiui, miegat 6 valandas, 5 valandas, nu taip jau gaunasi. Nesigauna daugiau išmiegoti, jums reikia išmiegoti 5-6 valandas labai kokybiškai. CBD jūs labai gerai nuramins ir melatoninas irgi suveiks tinkamai, suteiks jums galimybės išsimiegoti gerai ir ramiai. Būtinai išbandykit šitą dalyką. Kaip matot, girdit? Ten liko turbūt 2 arba 3 kapsulės. Mes su žmona suvartojom visą pakuotę ir tik tai tada aš darau video. Aš nedarau video, kada tik tai gavau ir viskas, kada nusipirkau. Ne, aš iš pat pradžių supratau, kad man reikia įsigyti, pačiam išbandyti. Nes klausykit, aš miegu visada gerai, bet šį vasarą yra rekordiškai karšta. Kelis kartus jau buvo pamušti Lietuvos rekordai. 22 laipsniai, 23 laipsniai naktį lauke. Name, kuriame mes gyvenam, 25, 26, 27 laipsniai. Mes neturim kondicionieriaus. Prišyla oras, prišyla visas namas ir iš tikrųjų 25, 26 laipsniai naktį yra labai labai karšta. Vat šitas dalykas
jisai iš tikrųjų padėjo tiek man, tiek mano žmonai tinkamai išsimiegoti ir atsibusti, žinot kaip, atsibusti žvalesniam, žvaliam, o ne tokiam tarsi kažkas naktį sudaužė, arba jūs privalgėt arbūzo, o prieš tai dar suvalgėt silkės ir čia viskas užplaukia po glasų atsikelį ir negalėt mert akių. Tai vat, išbandykit būtinai CBD aliejų. Labai džiugiuosi, kad Lietuvoj galima naudoti legaliai sveikatingumo tikslais CBD aliejų, kas yra itin superinis dalykas. Pasiskaitykit, kokie yra privalumai. Tiesiog užžiūrėkite va šitą puslapį. gogreenhemp.lt Nuoroda bus apačioje, va čionais jūs ją matot. Pasiskaitykite apie šitą produktą. Pasiskaitykite apie kitus produktus. Ir įsigykit, bet neskubėkit. Prieš įsigyjant įveskit nuolaidos kodą ZIZAS. Ir jūs gausite 10% nuolaidą asmeniškai nuo manęs, kad jūsų miegas pagerėtų ir kad jūs būtumėt sveikesni, žvalesni ir po galais. Kas yra svarbiausia gyvenime laimingesni. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas. Jeigu jums patiko šitas video, būtinai nepagailėkit laiko, komentaro ir nusiųskit savo draugams. Nes jeigu jūs linkit savo draugams gero, reiškia, jūs norit, kad jie tinkamai ir gerai miegotų. Ačiū ir iki kito karto. Iki.